Tuk-tuk! Biblioteka. Sveiki visi RS2 klausytojai. Kaip ir kiekvieną trečiadienį su jumis sveikinuosi aš, Solveiga. O RS2 eterija prasideda Šiaulių apskrities Povilo Višinskio viešosios bibliotekos laida Tuk-tuk biblioteka. Šiandien, mėly klausytojai, sužinosite apie bibliotekoje meno ir muzikos skyriuje veikiančią fotografijų parodą Skraidantis pasaulis. Laidoje dalyvauja parodos autorė Austėja Čiagytė. Pasak jos, fotografija priverčia ją šypsotis, dainuoti ir šokti vienu metu. Labą dieną! Labą dieną! Taigi, kodėl pasirinkai tokį parodos pavadinimą? Šį pavadinimą sugalvojau peržiūrėjus visas nuotraukas. Ir pastebėjau, kad visose yra tam tikras objektas, kuris skraido, o kadangi fotografijose atskleidžiamas visai kitoks požiūris į pasaulį, nusprendžiu visą šią parodą pavadinti Skraidančio pasaulio. Taip pat, manau, šis pavadinimas buvo toks, kuris sukėlė susidomėjimą pačią parodą. O gal pavadinimas atspindi kažkiek ir tave? Šiek tiek taip. Apie ką ši paroda? Ši paroda yra apie minčių galę mūsų pasaulyje. Fotografijomis norėjau parodyti, kad sutelkus visą dėmesį, visas mintis į vieną dalyką, mes galim pasiekti tai, ko kiti tikriausiai, ko kitam atrodo, kad tai neįmanoma. Jeigu jau pradėjome kalbėti apie neįmanomus ir įmanomus dalykus, tai tavo pirmoji paroda. Ar ilgai jai ruošėsi? Taip, tai mano pirmoji paroda, kurią sudaro 8 fotografijos. Paruošti jas užtrukau šiek tiek daugiau nei metus, nes vis kokios detalės buvo nepatiko man ir reikėdavo perfotografuoti. Mano modeliai buvo labai kantrus, nes vis reikėjo kartoti, tai už tai tiek daug užtruko laiko. Tiesa, buvo nemažai nepavykusių kadrų, tad šitos 8 yra mano geriausios išrinktas. Kadangi tavo tai pirmoji paroda ir tikrai yra gan iššūkis, ar lengvai viską suspėjai? Vis tiek esi mokinė ir dar mokaisi. Tai įsivaizduoju, kad na ir mokslai labai svarbu ir dar pasiruošimas parodai. Tokia didelė atsakomybė ant jaunų pečių. Tai buvo labai iš tikrųjų sunku viską suderinti, bet savaitgalius leisdavau laiką ruošdamasi parodai. Aišku, iš galvos niekada neišeinu, tai ta fotografija, ta paroda, vis tiek toks didelis atsakomybė didelė, tai taip buvo sunku. Balandžio pirmąją dieną vyko parodos atidarimas. O koks jausmas viešai pristatyti savo darbus? Jausmas po tiek įdėto darbo buvo neapsakomai geras. Jaučiausi nuostabiai matydama tiek daug žmonių, ateisiu pažiūrėti būtent mano asmeninių darbų. Tą vakarą sulaukiu labai daug pagirimų, ne tik iš draugų ar artimųjų, bet ir iš nepažįstamų. Jie dovanojo man šokoladus, gėles, tai buvo labai, labai, labai smagu. Tą vakarą jaučiausi lyg pati galėčiau skraidyti taip, kaip mano modeliai fotografijas. O ar bijojai sulaukti kritikos? Šiek tiek bijojau, bet stengiuosi, kad kuo mažiau jos sulaukčiau, nes, žinoma, jie yra naudinga kritika, bet manau, parodos darbai turi būti tokie, kad jau atidirbti, kad kuo mažiau sulaukti tos kritikos. O kaip patys modeliai vertino tavo pateiktus darbus? Mano modeliai buvo labai nekritiški man. Jie sako, jau gerai, bet nežinau, ar tai dėl to, kad jau greičiau baigti šią parodą, greičiau pristatyti, greičiau pabaigti tą fotosesiją, ar iš tikrųjų jam labai patiko. Nežinau. Aš manau, kad tikrai patiko, o kaip ir minėjai, gavai daug saldainių ir šokoladų, tai manau, savaitę tikrai gyvensi dar saldžiai. Taip, dar nespėjau suvalgyti. O kada tu susidomėjai fotografiją? Nuo ko viskas prasidėjo? Viskas prasidėjo, kai prieš 3 metus jau tada pastebėjau, kad stengiuosi savo asmeninės nuotraukas padaryti įdomesnes, o vėliau populiarėjant internetiniam portalui Facebook, aš susikūriau asmeninį fotografijos puslapį, kuris jau yra aktyvus 3 metus. Ir taip kadras po kadro ir gavosi labai graži tavo paroda. Taip. O sakyk, ar daug žmonių tenai seka tave? Na, jaunimui kaip bebūtų, tai yra, man atrodo, pats svarbiausias dalykas.
taip, aš labai stengiuosi vis aktyviai palaikyti puslapį ir jame yra beveik 3000 gerbėjų. Tai iš tikrųjų labai didelis skaičius ir tikriausiai tiek daug žmonių į biblioteką net netilptų. Manau, kad ne. Mums metas padaryti trumpą muzikinę pertrauką, po kurios grįšime į eterį ir pratęsime mūsų pokalbį. Tuk, tuk, biblioteka. Primenu, mėly klausytojai, kad eteryje vyksta Tuk Tuk biblioteka laida, na o šiandieną kalbame su fotografe Austėja Čiagyte, kuri meno ir muzikos skyriuje pristato parodas Skraidantis pasaulis. Tikiuos nieko prieš, kad tave jau iš anksto ir iš karto pristatau fotografe, nors kol kas dar esi tik tais pradedančioji. Taip, nieko tokio. Patinka. Taip. O beje, kaip tavo artimieji vertina šį pomėgį? Aš turiu labai nuostabius tėvus, mane jie labai labai palaiko, jiems už tai visada būsiu dėkinga, džiugiuosi, kad jie yra supratingi, skatina siekti savo svajonių ir tikslų šioje srityje. O nebūna taip, kad kartais mama pagrumoja pirštu, kad na, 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 ar ne per daugį pomėgį pasinėri, juk dar mokslai? Šiek dažnai kartais būna, bet žino, kaip man tai yra svarbu, visada prisimena, kad aš net sapnuoju kartais idėjas ir sako, kad va, jeigu jau sapnuoju, tai reiškia tai rimta, tai visada palaiko tikrai. Reikia siekti savo svajonių. Taip. Ar sunku buvo išmokti fotografavimo technikos? Pirmi metai buvo sunkiausi. Praėjo tikrai daug laiko, kol išmokau visus fotografavimo pagrindus. Taip pat man labai padėjo Rolando Parafinavičiaus fotografijos pagrindų kursai, kuriuose sužinau labai daug vertingos informacijos ir ją iki šiol naudoju. Vis tiek tikriausiai prie tavo mokslų prisidėjo galbūt ir knygos, ir interneto visas galimybės. Sakai, kaip lengviau išmokti, ar kai kas nors parodo, ar kai pati viską pabandai, kažką paskaitai knygose ir pritaikai? Man atrodo, kad lengviausia yra, kai kažkas parodo ir tada viską pritaikai. Ir nes knygose dažnai būna parašyta oficialia ta kalba ir reikia, kartais reikia to tiesiog žmogaus, kuris pasakytų tiesiai šviesiai. O kaip sekasi su nuotraukų redagavimu ir retušavimu? Čia tikriausiai pats sunkiausias dalykas. Taip, man tai yra sunkiausias dalykas, aš prie to nepraleidžiu labai daug laiko, stengiuosi, kad nuotraukos atrodytų natūraliai ir... Tai neskiriu daug laiko šitam. O kaip parodoje? Ar daug teko nuotraukų redaguoti? Galbūt nedaug koreguoti reikėjo nuotraukų, o iš naujo perdaryti. Man buvo paprasčiau iš naujo perdaryti, negu perfotografuoti tiksliau, negu viską bandyti ištaisyti Photoshop'u. Išduosiu paslapti, kad aš jau parodą tikrai apžiūrėjau ir jeigu tu sakai, kad tikrai nedaug reikėjo redaguoti ir koreguoti, tai pasakyk, kaip ten išėjo, kad daug kas skraido ore. Neugi ten tikrai nebuvo jokių virvių. Virvių buvo. Tai kur jos dingo? Nu vat. Šiaip reikėjo šiek tiek padirbėti, bet nedaug, tikrai nedaug. Apgaulės tenai nėra. Šiek tiek, bet... Bet juk skraidantis pasaulis. Taip, skraidantis. O ką labiausiai mėgsti fotografuoti? Labiausiai mėgsti fotografuoti viskas, kas susijęs su žmogum, nes man patinka įamžinti jų emociją, kūno kalbą. Man net gamtos vaizdai su žmogum yra daug mielesni, tad jeigu fotografuoju kokią panoramą ar gražą vaizdą, tai įdedu ten pastatau žmogų šalia. Taip. Kad būtų gražus duetas. Taip. O galbūt tada yra ir temų, kurios tau yra nelabai prie širdies. Na, pagalvoju, ar tikrai aš noriu tai nufotografuoti? Temos, kurių kol kas vengiu, yra vestuvės ir krikštynos. Pačios smagiausios temos juk. Mano nuomonė, tai yra šventės, kurios yra ypatingai svarbios, o fotografui tai reikia labai tinkamai įamžinti, kad patiktų klientui. Ir manau, tai turėtų atlikti patyręs profesionalus fotografas. Man gal kas tai dar sritis, kurioje aš nepriprendau kaip fotografė. Bet mokytis juk niekada nevėlu ir galbūt kartais galima pabandyti. Taip, kartais aš tai pabandau, bet po truputį įeisiu tai. Ir man atrodo, sprendžiant iš tavo šypsalas, kad rezultatai tikrai patinka visiems ir ar tu tik nesikuklini truputėlį?
man kol kas nepatinka mano rezultatai šiuose sritise, tai aš dėl to va vengiu. O ką kiti sako, tai dažnai būna pagražinti. Aš tikrai taip nemanau, manau, kad tikrai esi puiki fotografė. O ar savo ateitį sieji su šia specialybe? Tikrai taip, po 12 klasių planuoju stoti vieną iš Didžiosios Britanijos universitetų ir ten studijuoti mados fotografiją. Tikriausiai pats tikliausias klausimas būtų, kodėl užsienis, o ne Lietuva? Kiek ieškojau mados fotografijos Lietuvoje, tai nebuvo daug variantų, o Didžioji Britanija, Didžioji Britanija yra tik 4 universitetai, kurie šitą kursą leidžia studijuoti, tad aš pasirinkau ten. Kaip matau, esi tikrai labai rimtai nusiteikusi ir į šį mokslą, na, kaip sako, jaučiu už ragų jau kipsi. Metas mums keliauti į trumpą muzikinę pertrauką, po jos grįšime į eterį ir tikrai pratęsime pokalbį su mūsų pašnekove. Tuk, tuk, biblioteka. Taigi, brangus klausytojai, grįžtame atgal į eterį ir pratęsime pokalbį su Austėja. Kodėl pasirinkai bibliotekos erdves? Povilo Višinskio biblioteka man yra labai sava, ypač meno ir muzikos skyrius, jame praleidžiu nemažai laiko, klausydama muzikos ar šiaip ir... Nusprendžiau, pamačiusi vieną iš parodų, dažnai eksponuojimų ten, pamačiau, kad tai tiktų mano parodai, nes ten yra labai jauku, labai patinka tas šviesos ir sienos ir baltai ir visa ta atmosfera atrodė tokia pozityvi, kaip ir mano šitie darbai, tai maniau bus labai puiki vieta tam. Iš tikrųjų, tavo visi darbai labai pozityvus ir aš jau laidos pradžioje norėjau paklausti, kodėl tavo nuotraukas yra visos spalvotos? Na, tarkim, tu nepasirinkai juodai baltų fotografijų. Taip, šiai parodai nepasirinkau juodai baltų, nes tai yra vis dėlto skaidantis pasaulis, jis yra pozityvus, jis visas pasaulis yra spalvotas ir manau, kad prarastų dalį prasmės tos nuotraukos, jeigu jos būtų nespalvotos. Koks pasaulis be spalvų, ar ne? Taip. O kaip manai, ar fotografijai reikia turėti talentą, ar užtenka visko išmokti? Na, kaip sako kartais, kad turi būti tik 10% talento ir 90% darbo. Ar tu tam pritari tam? Sugirdėjus, kad reikia 1% talento ir dar mažiau darbo. Tai aš manau, kad fotografuoti gali išmokti visi. Svarbiausia dirbti, turėti noro ir laiko, aišku. Bet dirbti tokį darbą gali tikrai ne kiekvienas, tam reikalauja nuolatinio tobulėjimo, negaliu susidėti vienoje vietoje. Ir taip pat reikalauja malonaus bendravimo su klientais ir nuolatinio šipsojimas, nuolatinio linksminimo kliento. Ir taip pat fotografas turi turėti savitą stilių, kuris išskirtų jį iš kitų fotografų ir būtų kaip vizitinė kortelė jo. Tai mano nuomonė tam būtinas talentas. Tu jau minėjai, kur planuoji studijuoti. O gal turi tiesiog jau tokio kaip ir svajonę susikūrusi, ką tu norėtum fotografuoti? Kai tapsi profesionale? Tai aš norėčiau fotografuoti rengti mados fotosesijas, nes dažnai eidama prekybos centruose pastebiu tuos didelius standus su gražiomis nuotraukomis ir ten, kur demonstruoja rūbus ir modelis, tai norėčiau būti to dalis. Nori įamžinti gražias merginas? Taip, ne tik merginas, bet... Aišku, ir vaikinus. Taip, norėčiau. O ką galėtum patarti savo bendraamžiams, kurie galbūt norėtų pradėti fotografuoti, bet nesiryšta tam? Patarčiau pagaliau pasiryšti, pradėti fotografuoti, nebijoti eksperimentuoti, nebijoti klausti jau labiau patyrusių fotografų. Manau, jie mielai padės ir paskatins įdėti į priekį. O jeigu tau kažkas parašytų ir paklaustų patarimo, galbūt padrasinimo netgi paprašytų savotiškai, ar tu padėtum? Aš visada padedu, man dažnai parašo žmonės, klausia ir mane taip ir motyvuoja judėti dar labiau į priekį. Tai visada padedu. O kaip tu atsirenki modelius fotografijai?
Modelius atsirenku. Dažniausiai tai būna mano draugės, nes mano draugės visos labai gražios ir žavingos. Man svarbiausia yra žavesys, kad žmogus žavėtų. Ir taip ir atsirenku. Kartais pamatau gatvėje, pakalbinu, paklausiu, ar norėtų fotosesijas. Dažnai nustemba, nes neįprasta tai, bet stengiasi. Tai būna taip, kad eini gatvė, pamatai žmogų ir jau įsivaizduoji, ar ne, kokioje nuotraukoje jis galėtų būti. Taip, visada. O ar puoli galbūt ir iškart nufotografuoji jį? Šiek tiek bijau fotografuoti gatvėse, norėčiau būti nematoma, gal tada būtų paprasčiau, nes dabar šiek tiek baisu, nes dažnai lietuvius laiko kaip užsidariusi žmonės ir manau, kad susiraukti ir galbūt sakyti, čia mano reikia mano sutikimo ir taip toliau, tai nelabai. Kol kas nerizikuoja, taip. Ne? Geriau paprašyti, atsiklausti ir tada susitarti. Taip. Mūsų jau laida eina į pabaigą ir galbūt galėtum pasakyti mūsų klausytojams palinkėjimą. Šios radijos stoties klausytojams noriu palinkėti surasti savąjį hobį, kuris jiems taip patiktų, kad jos priverstų skraidyti, sklandyti ore, taip pat nepamiršti svajoti bei kuo daugiau šypsotis. Na, o aš galiu pridėti, mėlyjei, kad apsilankykite meno ir muzikos skyriuje ir apžiūrėkite Austėjos fotografijų parodą Skraidantis pasaulis. Tuk tuk. Biblioteka. Laida Tuk Tuk biblioteka jau eina į pabaigą. Ir kaip įprasta visada, laidos pabaigoje pristatau, kokie renginiai, kokios parodos vyksta mūsų bibliotekoje. Taigi balandžio 12 dieną, antradienį, 10 valandą vyks tiesioginė internetinė transliacija iš Lietuvos nacionalinės Martyno Mažvydo bibliotekos mini studijos tema Elektroninės patyčios tarp vaikų. Kuo gali padėti tėvai? Transliacijos metu pašnekovė plačiau papasakos, kaip tėvai geriausiai gali padėti savo vaikams spręsti elektroninių patyčių situacijas bei atsakys į jūsų žiūrovų pateiktus klausimus. Tiesioginė transliacija vyks bibliotekoje mažojoje konferencijų salėje 10 valandą. Taip pat balandžio 12 dieną 16 valandą kino filmo peržiūra kino salėje. Filmą iš kelių pateiktų renkasi jaunimas. Taigi jaunuoliai, jeigu nesugalvojate, ką nuveikti, tikrai ateikite, pažadu, filmas bus įdomus. Trečio aukšto galerijoje ir foje vyksta respublikinė tautodailės paroda Tautodailės paveldas ir gyvoji tradicija. Skirta Lietuvos tautodailininkų sąjungos 50-mečiui ir Saulės mūšio 780 metų sukakčiai paminėti. Ši paroda veiks iki balandžio 17 dienos. O bibliotekos antro aukšto foje spaudinių paroda Čia mūsų radijas ir tautodailininko Stanislovo Koveros senovinių radio imtuvų paroda. Galiu pasakyti, kad seniausi radio imtuvai eksponuojami šioje parodoje pagaminti Vokietijoje ir Olandijoje 1938 ir 1939 metais. Taigi tikrai yra ką pamatyti. Suskubkite, kadangi paroda veikia iki balandžio 29 dienos. O iki gegužės pirmos dienos antrajame bibliotekos aukšte eksponuojama spaudos piešinių paroda Piešiniai už taiką. Prancūzų instituto Lietuvoje ir asociacijos Cartooning for Peace spaudos piešinių paroda Piešiniai už taiką supažindina su Lietuvoje mažai žinoma žurnalistikos forma spaudos piešiniais. Šios parodos tikslas – pristatyti pagrindines viso pasaulio spaudos piešinių temas, kuriomis siekiama atkreipti visuomenės dėmesį į tokius svarbius reiškinius, kaip cenzūra ir spaudos laisvė. Abonemento skyriuje galite sužinoti, kokius darbus galima jau atlikti sode balandžio mėnesio. Ne tik sodinti medelius, tačiau tręšti, purkšti, tai yra pats metas. Tad, jeigu nežinote, ar jau dabar galima, ar dar reikėtų luktelti gegužės mėnesio, apsilankykite ir viską sužinosite. Beje, ar žinojote, kad rytoj pasaulinė sveikatos diena?
Ir abonemento skyriuje rasite parodėlę Salotas pavasario krizį įveikti. Tikrai viską apžiūrėjau ir radau kelis receptus, kurie tikrai papildys mano skanumynų sąrašą. Jeigu nesugalvojate, ką skanaus, ką gaivaus pasigaminti, užsukite, rasite ne tik puikių idėjų, ne tik receptų, tačiau ir patarimų, kaip pradėti mankštintis, kaip pradėti sportuoti, ką valgyti, kada eiti miegoti. Na, pavasarį pasitiksite žvalus, gražus ir sveiki. Beje, balandis švaros mėnuo. Tad laidos pabaigai norėčiau jums visiems pasakyti, kad švaru ne ten, kur išvalyta, švaru ten, kur nešiukšlinama. Tad nustokime šiukšlinti ir džiaukimės gražia gamta. Šį kartą tiek laidoje Tuk Tuk biblioteka. Susiklausysime jau kitą trečiadienį.